Pagrindinė mintis, kad žaidžiant su tokio lygio komanda negalim daryti 19 klaidų, iš kurių labai skaudžiai mums baigėsi. Daugiau negu pusę, manau. Tai ir yra tas skirtumas rezultato, lengvi Žalgirio taškai. Atrodo, bėda buvo ir tada, kai Lovas įsėsdavo ant suolo. Babkauskui šiandien sunkokai sekėsi įsijungti žaidimą. Taip, nes šiandien neradom antro žmogaus, kuris valdytų kamuolį, kuris galėtų normaliai atvaryti kamuolį, paduot kamuolį, kur reikia ir laiku paduot, užaštrintis žaidimą. Šiandien šito žmogaus neradom dar vieną. Kaip su priekinė linija šiandien ir Dimša taip atrodo, nes savo rungtynę sužaidė, tai jūs turbūt kaip visada? Dimša, reikia žiūrėti į priešininkus visada, prieš ką žaidžia. Dalį laiko žaidė Ulanovas prieš jį, aišku, nėra patogusiam žaidėjas ir su Motumu taip pat. Nepasakyčiau, kad Dimša būtų geresnis labai už Motumą, bet kiti aukštų ūgiai, manau, susitvarkė su savo. Su polimu pagrindė, nes metė taškus ir gynyboje taip labai nekrito, akis, kad jie viens prieš vieną pralaimėtų mikro dvikovas. Balašovas debiutavo, gana sunkiai įsivažiavo, bet po to pabaigojo atrodo, kad visai kitoks vaizdas buvo. Kaip debiutas jo? Aš jam sakiau, kad aš jau galimybės maždaug žinau, tik tai senokai matosi galimybių turi, o kaip toliau bus pasižiūrėsim. Yra dar varžybų, sekančios varžybos su Panevėžiu, paskui BBL varžybos ir išspręsim, manau, tą reikalą. Minėjot, kad žaidėt su tikrai gera priekinė linija, bet kamuolius laimėjot, atrodo, ir nemažai šiandien. Tai tenkina, džiugina? Taip, nes paėmėm, aš visą laiką žiūriu, kur mes laimėjom jos. Mes laimėjom jos polime, paėmėm daugiau kamuolių už Žalgirį. Džiugina šis momentas.